Floridos universitete atliktas fantastiškas eksperimentas. Žiurkės nervų ląstelių grupiai, kurias buvo įbesti prie kompiuterio prijungti plonyčiai elektrodai, išmoko valdyti lėktuvą kompiuterinėme žaidime. Neuronai, gaudami iš kompiuterio informaciją, sugebėjo sukurti organizuotą struktūrą. Tai reiškia, kad ateis diena, kai kokio nors gyvūno iš kelių dešimčių neuronų ląstelių susiformavęs tinklas valdys nepilotuojamus lėktuvus. Tokie pasiekimai smegenų tyrimų srityje liudija nemenką pažangą. Mokslininkai jau netgi moka perskaityti mintis. Su tuo minčių skaitimu tai gali įvardinti, jeigu yra pasirinkimas. Jeigu, sakykime, yra sąlygos, kad žmogus gali galvoti, tarkim, apie kamuolį, muziką, tenisą, tai tarkim, kaip šitam pavyzdį, iš tų trijų galima būtų atskirti, apie ką galvoja. Bet tai tam iš anksto apibrėžtam rinkinį. Įterpus smegenyse nedidelį elektroninį lustą, paralyžiuotas žmogus jau gali mintimis valdyti televizorių ir kompiuterį. Kiti mokslininkai kūrė atminties protezus, dirbtinį hipokampą. Tai smegenų dalis, kurioje fiksuojama nauja informacija. Iš ten ji po kelių savaičių perkeliama į ilgalaikę atmintį. Tačiau norint kuo geriau suprasti vidinius smegenų ryšius, reikia sukurti erdvinį jų žemėlapį. Toks yra žmogaus konektomo projekto tikslas. Konektomas tai yra ryšių smegenyse nustatymo projektas. Ir ten didžiulės pajėgos yra eilė aukščiausio lygio institucijų apjungta į tavo projekto vykdymą ir 5 metus tais naujausiais ir funkcinio magnetinio rezonanso vaizdinimo metodais ten tirs smegenis. Sakykime, imtinai iki to, kad ten suplanuota yra ir naujo lygio tie prietaisai, kad būtų sukurti, kitaip tariant, naujos aukštesnės skiriamosios gebos. Nauji duomenų analizės principai turi būti sukurti. Imtis labai įspūdingos, šimtais tyriamųjų skaičiuojama, kalbam apie žmonės. Tai iš tikrųjų skaičiai labai įspūdingi ir siekinys yra, kad visą tą gausią informaciją sudėjus pavyktų sudaryti tokias kaip ir schemas, funkcinės schemas, kokius veiksmus atliekant, kokios sritys aktyvinamos. Konektomo projekto autoriai viliasi, kad gauta informacija visų pirma padės suprasti ir įveikti 3 itin sunkes ir sudėtingas ligas – autizmą, šizofreniją ir Alzheimerio ligą. Tokio pobūdžio tyrimai jie yra labai konkretus finansinio grąžinimo prasme, todėl kad leidžia suprasti mechanizmus. Tai šitie dalykai akivaizdu, kad labai svarbus, juolab, kad didėja sergančiųjų skaičiai. Bet čia aišku vėl yra diskusija, ar didėja absoliutų skaičiai, ar didėja jų išaiškinamumas, gerėja tobulėjant metodams. Bet kaip bebūtų, tai yra problema. Ir sakykime, jeigu depresiją paimti, taigi tie skaičiai yra labai įspūdingi ir jie didėjantis. Smegenų veikla tyriama naudojant pozitronų emisijos tomografiją, funkcinį magnetinį rezonansą arba magnetoencefalografiją. Taip vis geriau pažįstama anatominė smegenų struktūra ir puikiai matyti neuronų aktyvumo pokyčiai smegenyse įvairių procesų metu. Jau sudarytas ir emocinis smegenų žemėlapis. Matyti, kas vyksta galvose žmonių, kurie bijo arba pyksta. Kokius smegenų pokyčius sukelia depresija arba euforija. Neinvazyviniu būdu galima stebėti, kas vyksta realiai smegenyse aktyvumo prasme, atliekant konkrečią užduotį. Tai tokie tyrimai gali pateikia informaciją, kokios sritys, kokia seka aktyvinasi. Kitaip tariant, kaip informacija juda iš vienų smegenų sričių į kitas. Juolab, kad dabar jau pakankamai nemažai yra žinoma apie tam tikras specializuotas sritis smegenų. Bet norint iš esmės suprasti, kaip veikia smegenys, būtina tyrinėti ir pavienius neuronus, įvairias cheminės medžiagas užtikrinančias ryšį, elektros impulsą tarp nervų ląstelių, tai yra neuromediatorius. Žinoma, kad smegenys milžiniškas milijardų neuronų tinklas, sudarytas iš mažesnių tinklų, modulių, atsakingų už įvairias funkcijas – spalvas, emocijas arba loginį mąstymą. Smegenys sudarytos iš 2 tipų ląstelių – nervinių vadinamų neuronais ir klijuojančių arba glia ląstelių. Pastarosiomis susidomėta palyginti neseniai. Smegenys sudarytos iš 2 principinių dalių yra neuronai, nervinės ląstelės, apie kurias visi kalba, ir yra glia, apie kurią žymiai rečiau yra kalbama, bet jinai yra. Ir istoriškai tai buvo laikoma, kad yra tokia aptarnaujanti ląstelių grupė, pavadinkime. Aptarnaujanti, aišku, neuronus, kurie pagrindiniai veikėjai. Tai paskutinių metų tyrimai rodo, kad turbūt tuos vaizdinius reikės keisti supratimą, nes kuo daugiau tyrimų su tom ląstelėm, tuo aiškėja jų didesnė įtaka smegenyse vykstantiem procesam. Glia ląstelė supa neuronus, tiekia jiems maisto medžiagas, deguonį ir netgi periodiškai tikrina neuronus jungiančių sinapsių būklę.
Be to jos naikina patogenus ir šalina mirusias nervų ląsteles. Šių klijuojančių ląstelių yra ne mažiau negu neuronų, gal ir daugiau. Tam tikra glija ląstelių rūšis vadinama astrocitais, nes jų gausu smegenų žievėje. Mokslininkai aptiko, kad astrocitai bendrauja tarpusavėje ir gali perduoti informaciją neuronams. Be to, jie reguliuoja kraujotaką smegenyse. Skaičiavimai rodo, kad glija ląstelė sudaro beveik 90% smegenų tūrio. Štai iš kur ta mintis, kad mes išnaudojame tik 10% savo smegenų pajėgumo. Šios ląstelės reaguoja į neurotransmiterius ir gali juos išskirti. Mokslininkai teigia, kad nervinis aktyvumas be astrocitų procesingo tai yra tiesiog refleksai. Pagrindinis klausimas, ar mūsų mintis ir vaizduotė lemia astrocitai veikiantis kartu su neuronais, ar tai tik astrocitų veiklos rezultatas. Tokiu atveju neuronai atlieka tik pagalbinę funkciją. Šią hipotezę turėtų patvirtinti arba paneigti tolesni tyrimai. Tarp daugybės mįslių, kurias mokslininkams dar teks įminti, kitas itin intriguojantis klausimas – veidrodiniai neuronai ir jų funkcijos. Čia priekyje yra tos sritis, kurios be viso kito atsakingos už valingų veiksmų atlikimą ir tų veiksmų sukeltų pasekmių planavimą. Kitaip tariant, jau aukštesnio lygio procesai čia vyksta, tai ten pavyko rasti neuronus, kurie aktyvuojasi, kai planuojama kažkokia veikla. Vienas dalykas, kitas dalykas, tie patys neuronai palyginamam lygmenį aktyvuojasi, jeigu gyvūnas stebi kitą gentainį atliekantį kažkokią tai panašią veiklą. Tai jeigu trumpai, ir tai yra pagrindas, kad laikoma, kad tai yra mechanizmas suprasti kito individo veiksmus, tai reiškia suvokti, kad tai yra kažkas kitas, tai reiškia, kad aš atriboju save nuo aplinkos, kitaip tariant, iš to labai daug ką galima paaiškinti. Nors smegenų dėka suvokime save kaip individą, iš tiesų toks dalykas kaip asmenybė arba siela matyt neegzistuoja. Kodėl? Mat skalpeliu galima iš esmės pakeisti žmogaus charakterį, kuklų žmogų paversti storžieviu ir ištvirkeliu arba atvirkščiai. Tokiu atveju apie esminį asmenybės pasikeitimą po traumų yra nemažai. Mūsų sąmonė – neuronų tinklo produktas, tačiau jos tikslesnio apibrėžimo dar teks palaukti. Turėtų įvykti apibendrinimas, kažkoks tai, sakykime, kokybinis šuolis smegenų veiklos pažinime. Todėl, kad dabar tos faktinės informacijos yra milžiniški klodai sukaupti. Reikia, kad kažkas visus tos klodus, kai sako, sudėtų į vieną visumą, kad atsirastų kažkas, tarkim, gal ir tolima analogija, bet ta pati Darvino teorija. Surašė žmogus vieną traktatą, jeigu taip žiūrėti, ir kiek metų, kiek žmonių vadovaujasi tuo. Tiki, netiki, nesvarbu, bet tai viskas suvesta į vieną vietą. Tai taip ir su smegenų pažinimu. Dabar, sakykime, šiam lygmenį yra N teorijų bandančių aiškinti, bet nėra kažkokios tai vienos absoliučiai dominuojančios, ties kuria, kai sako, visi lenkia galvas, pripažįstam, taip yra tvarkoj.